rungtynės tokios, kad ir pralaimėta, aišku, labai, kaip sakant, gaila, nes mes tikrai šiandien buvom tikrai žaidėm neblogas rungtynės ir vis dėlto parodėm, kad mes ir tų taškų galim pelnyti, žiūrėkit, po trijų kėlinių 102. Manau, didžiausia problema buvo, kad mes, kai ketvirtą kėlinį jie pradėjo keistis. Nu, įsivaizduokit, Žygis ten, visi žmonės žaidė, visi absoliučiai 34-35 minutės. Realiai ėjom va bank, galvom, kad kažkaip pasiseks, bet yra kaip yra. Įmetė Neptūnas kelis tritaškius ir, kaip žinom, vis tiek namie žaidžiant, tie tritaškiai duoda savo. Aš manau, išmušėmome iš vėžių ir po minučių, bet sakau, pagrindas yra tas, kad vis dėlto ketvirtą kėlinyje viską pradėjo keistis. Ir aš manau, mes buvom susitarę, bet manau, sakau, ir jau galva neveikė žaidėjų, manau, ir kojos jau netos buvo, nes priimami sprendimai buvo tikrai ketvirtam kėlinynu, ypač ketvirto antrą pusę, realiai skyrėsi nuo to žaidimo, kaip visas rungtynės. Pastaruoju metu konferencijose vis kalbėjot apie komandumą, apie prastą puolimą, tai kokias reakcijas laukite? Aš žinot, mes ir su vyru išnekėjom visą tą dalyką. Aš manau, šiandien tikrai netruko kovingumo. Labai keista, bet aš jums galiu pasakyti, nu, vis dėlto gali. Akivaizdžiai rodo, kad gali. Reiškia nusiteikimas, kova, viskas. Aš sakau, 3,5 kėlinių, aš kaifavau, kai po tų rungtynių, kai mes žaidžiam. Kamuolys vaikščiojo, metimai ėjo, mes 50% šiandien, ne 50, 42 po 3 buvo 50. Sakau, ketvirtą kėlinį čia nusimušė. Mes gerai pataikėme, mes įjom į kovą ir imant tuos dalykus, kad Kšištofas realiai išėjo, jam achilas, jam tikrai sunku, skauda tą achilą, padėjo broliui kažkiek ir brolis šiandien, įsivaizduokit, žaidė 31 minutę. Jūs galite įsivaizduoti? Ir aš manau, tas dalykas ir buvo. Po trijų kelnių, jei neklystų, Kšištofas dar kiek buvo 230 taškus ir manau, ir jam tos tikrai jėgų užtrūko. Laimėjom kamuolius. Tai čia viskas yra pasakyta. Kova buvo nusiteikimas, buvo tikrai, nu, kaip sakau, kad ir žmogus padaro klaidą, kažkaip jam buvo tokių dalykų, kad tu žiūrėki, bet tai čia emocionaliai. Tikrai vyrai buvo klaidų, bet tikrai stengiasi ir aš po tokių, sakau, net pralaimėtų ir svarbių rungtynių, aš negaliu pasakyti, aš ne kažkiek nedžiaugiuosi, kad mes, gal vis tiek mes galėsim žaisti, nes, nu, jeigu jūs matot, mes žaidžiam realiai, Labuskai žaidė 35 minutės, jam, pasakysim, tai būti pagrindiniu ketvirtu numeriu, nu, truputį yra sunku, nes yra ir metimai, ir, nu, šiandien sakau, tai Maiko tas netekimas mums, tai aišku, irgi, kas liečia naują į žaidėją, nu, da jam sunku, aš manau, įeiti į tą mūsų, tas vėžės, ypač kai kiti, va, pavyzdžiui, gerai žaidė. Nes, kau, šiandien jom vabank. Ėjom vabank ir aš tas vabank pasiteisinau iki 3,5 kėlį. Tai va, tai, bet, sakau, norėčiau padėkoti, tikrai, aš manau, ir žiūrovam buvo, ir kurie žiūrėjo, paskutinės rungtynės buvom, žaidėm ir su Žalgiriu, ir su tais pačiais Neptūnu, Lietkabeliu, trečio kėlinio galėjai įsijungti. Televizorių žinojo, kad vaikščiojom, be ugnelės, viską. Tas prieš, kaip sakant, prieš pertrauką, tas nusiteikimas ir tokia kova, kaip sakant, duoda kažką, kad mes tikrai galim žaisti. Ir aš nebereikulą sakiau, kad mes, jeigu mes viską susitvarkysim pas mumis, tie žaidėjai dar pasipildys, mes tikrai galim žaisti. O kada būtų galima tikėtis už žaidėjimą? Nu, tai čia viskas aišku. Dabar, aš manau, numatot, mes per viską nesinori imti to, kur, nu, bet ko. Norisi vis tiek kažkiek žmogus, kad ateitų, kuris padės. Nenoriu sakyti, mes irgi pasiėmėm žmogų, irgi taip, kaip sakant, greitai, labai nepasitikrinę, žiūrėsim, kaip čia jis mažiukas
jaučiasi, kad truputį trūksta greičio. Bet, nu, ir jūsų, pavyzdžiui, negreitas Lorenzo. Nėra teis labai greitas, bet protingas. Tai va, tokias tokelis. Neptūnas turi tokią stiprią priekinę liniją, bet ir Darušui labai gerai pavyko. Nu, bet šiandien mes, jeigu atvirai, aš sakau, vienus tokių rungtynių, kur mes keitėm tas iš priekio, padėjom, ėjom iš galo padėti, nu, buvom susitarę, nuo kurių žaidėjų galim atsitraukti ir taip pasiteisnu. Matėt, kad jie ilgai negalėjo Masiulio laikyti aikšteliai, mažiau Dambrauskas, aš nežinau, žaidė. Jie matė, kad mes ten pasiruošę, jie stringa. Ir jie, aišku, labai sunku, įsivaizduokit, mes prie antrų numerių pas jo žaidžia Gailius, įsivaizduokit. Kaip reikia žaisti, sakau, mes tikrai, tikrai, kai mūsų ketvirtas vienu metu žaidžia Lipkevičius, kuris mažesnis už Gailių. Aš manau, mes tikrai šiandien įvykdėm tą, ką buvo susitarę. Pritrūko, manau, sėkmės ir, manau, kelių teisėjų palankių švilpukų. Aš nežinau, Lukauskio ta trauma tokia, aš manau, ne ta, kad kaip yra, ten kitas raumuo, tai aš manau, ten gal nežinau, kiek bus. O Lytai, aš nežinau, mes ką darysim su Antoniu, nes su užsieniečiais tai būna, kai atvažiuoja į pasirodė, tie tris savaitės taip gerai žaidžia, bėga, meta, o kai praeina tos tris savaitės. Ir, suprantat, nu, ir jeigu dar netitinki tą trenerio sistemą, tai sunku. Tai va, žiūrėsim, kaip čia bus, sakau. Turim laiko gražaus, reikia kautis, suprantam, kad bus sunku, bet mes įrodėm ir aš manau, kad mes, bet su ko, aišku, Lietuvos rytas ir Žalgiris yra skirtinės komandos, ateis play-offas ir su jau tikrai bus sunku žaisti. Bet aš manau ir su Neptūnu, ir su Lietkabeliu, ir su visais mes prie gero žaidimo mes tikrai galim žaisti. Ir ką prognozuojat pusfinaliuose? Palaukit, pusfinalį Neptūną su... Rytas Juventus ir kitam Žalgiris su Lietkabeliu. Nu, o tai pradėjo, ar nepradėjo žaisti? Ne, tai Žalgiris. Nežinau, žinokit, aš manau, kad vienos rungtynės, o pažiūrėkit, parodykit, mes, aš manau, mažai kas tikėjo, kad mes atvažiuosim, duosim tokią kovą 3,5 kėlį. Nu, patikėkit, kokia, aš manau, 70%, 80% sakytų, baikit. Vienos rungtynės ir Prienai kažkada įrodė. Dvi rungtynės iš eilės, Žalgiris krito ir Lietuvos rytas krito. Dabar tik tai, aišku, prisiminimai, bet didžiuojuosi ir laukiam, kada kita komanda tokį žygdarbį padarys. Labai sunkios rungtynės, kažkiek nuspėdamas ateitį panašių ir tikėjus, bandėm iš deniruočių metu ir ruoč žaidėjus tokiam nervų karui ir dėja, kaip matėm, vėl rungtynių pradžioje davėm skirtumą, turbūt mums taip įdomiau žaisti ir tada pradėjom vytis. Faktas yra tas, kad esam laimingi, kad būsim Vilniui. Po metų pertraukos ir padarėm planą A, patekom į Vilnių, dabar laukia planas B, laimėti pusfinalį. Žiūrint į skaičius statistikoje, tų rezervų labai daug. Gytis Masiulis žaidė mažai tas pats lyderis? Na, visų pirma, nenorėjau, kad taip gautos, bet ypatingai pirmoji pusė gavosi puolimo rungtynės. O jūs žinot, su Prienais žaisti puolimo rungtynės, tas yra labai rizikinga ir bijojau, kad žaidėjai čia tą rungtynių dieną ypatingai pasipylė tokie straipsniai, komentarai, kad jau Prienai vos nepasiduoda, visi traumuoti ir panašiai. Tai bijojau, kad tas nepaveiktų, nežinau, ar paveikė, užsieniečiai gal neskaitė, gal tik lietuviai šiek tiek. Na, o kas liečia žaidėjus, na taip, iš pradžių žaidėm visai žaidėjus, o po to atėjo toks momentas, kai rinkomės tuos, su kuriais manėm, kad su jais šiandien bus lengviau pasiekti pergalę, nes šiandien jau buvo nesvarbu, kas žais, buvo svarbu, kas kiek žais, buvo svarbu, kad mes laimėtumėm. Taip, kad bus kitos rungtynės, manau, tie žaidėjai, ypatingai Vyveris, duos didesnį naudą, jis yra tokių didelių rungtynių žaidėjas. Ar šiandien kelniai Gailius ir Lisevičiam buvo 17 taškų, Gailius turbūt visas rungtynės, taip buvo nevaržovas. Kaip pavyko jos išnaudoti šiandien? Na, po pirmos dalies, jeigu matėt, Prienai labai spaudėsi, jeigu turėjo galimybę, jie taip liaudiškai traukėsi nuo mūsų blogiau metančių žmonių, uždarinėjo baudos aikštelę ir mes pirmoje pusėje buvome išmetę 18 tritaškių ir tik tai 10 dvitaškių.
Taip, kad kažkiek aišku, akcentavom, kad nežaistumėm vien tritaškis, bet žinot, buvom net priversti žaisti su tokiais labiau metančiais žmonėm, tai kai toks atsiranda rebusas, tie geriau metantis dažniausiai būna prastesni gynėjai, tie, kurie geriau besigina, su jais būna sunkiau užpult, taip kad džiaugiamės, kad pavyko išlaviruoti ir bent jau antroji rungtynių pusėje ketvirtam kelinį padarytas rungtynės gynybinės. Jūsų greitinė linija ganėtinė išsiskiria, bet šiandien ilgai atrodo, jinai tėlėjo, tai kodėl nepaikai išmetęs, galbūt buvo galima nuspėti, kad šiandien bus labiau akcentuojama? Na, labai neparanku žaisti su broliais, jie labai išplečia aikštelę, daug žaidžia vadinamą pick and pop situacijų, tas pats Simas gali, kas jam labiau patinka pasistumdyti su tokiais tvirtais vyrais, kurie labiau žaidžia arčiau krepšio ir su greitesniais, su taiklesniais, tai ir šiandien reikėjo iškoti gal mobilesnių tokių žmonių ir matyt, net vienu metu žaidėm net su Džiugu Slavinsku penktoje pozicijoje, na, iškojom būdų, kaip kuo greičiau, kuo geriau sustabdyti prie Napolimą. Pagaliau nepriko sustabdyti šiandien Daršau, ar Mavčios vienas geriausias sezonas? Na, manau, kad nevykdėm gerai rungtynių plano, jeigu mes keitėmės ginamaisiais ir Darjušas sugeba prieš mūsų mažiukai, mes tritaškiai arba taškai iš pokrepšio buvom susidarę, kad jį dvigubinsim, kai jie turės persvaro situaciją, bet jis tokius, nepasakysi, kad lengvus, bet jis tokius metimus sumeta. Kai pradėjom agresyviau dvigubinti antroji pusėje, turbūt pamatėt, kad jis ir tada sunkesnius perdavimus numetė ir klaidų padarė, bet visas tada atsirado tik antroji pusėje. Manau, kad neišpildėm rungtynių plano, bet to jis yra patyręs, jis žino, kaip žaisti tokias rungtynės ir tikrai bijojom iš Prienų, kadangi turi daug patyrusių žaidėjų. Per pirmus tris kėlinius Prienai pelnė 72 taškus ir ketvirtam tik 8 taškai, tai kaip pavyko sutvarkyti situaciją? Na, toks ir buvo rungtynių planas, net buvo, kad specialiai palaikyti aukštesnį tempą, tiek gynybui, tiek puolime ir laukti, kol jie vis tiek yra vyresnė komanda, kol jie pavargs. Laikėsi iki ketvirto kelnių. Deivas Gėlis po rungtynės sakė, kad labiau norėtų bus Juventus komandos, ko jūs labiau norėtumėte? Nenoriu spėlioti, ar kažkoks būt. Mes turim tikslą vieną, sakau, nenoriu ir per daug į priekį bėgti, ir nenoriu šitas rungtynės dabar jau vykstančias bėgti. Mes būsim pasiruošę, turėsim 4 dienas, tai mes tikrai būsim pailsėję, pasiruošę, ir manau, mes turim tik tikslą vieną, laimėti pusfinalį, o su kuo ten žaisim, čia bus ne taip svarbu.